Labas, labai. Kausius nukin. Gerai dainuoji. Gerai atrodai. Atėjo pas mane į dirbtuves. Sustinko. Ilgai žiūrėjo į vieną tašką. Pasakė. Įsimylėjau. Jei yra tikra meilė, ją atrasite filme Dėdė, Rokas ir Nida. Sričiausiu nuogą ant žolės ir gersiu kavą. Ir aš įsirengsiu galbūt. Bus gražu. Nuotaikingas ir nuoširdus pasakojimas nuostabios gamtos fone. Jau greitai kino teatruose. Gal pasakysi, kas čia? Ką žinau, gal plekšnė? Chujakšnė čia.